Sveiki, brangieji! Šiandien bandysime gaminti jautienos užkepėlę. Ir mums reikės, žinoma, jautienos. Aš būsiu atviras, vakar mes kepėm brisketą ir liko nemažas gabalas. Tai iš to gabalo mes ir bandysim improvizuoti ir pagaminsime jautienos užkepėlę. Toliau, žinoma, svogūnas, morkytė ir dar džiovyti baravykai dzūkiški. Bet ką aš dar noriu pasakyti, kada aš išmirkiau iš vakaro baraviko skystimo, aš neišpyliu. Mes pilsime į troškintuvą. Žiedinis kopūstas, žinoma, aš naudoju žąsies taukus pats įsilydęs ir mocarelos sūris. Pirmoje eilėje mes į mūsų špižinę maruotą puodą įdėsime žąsies taukų, sumesime šias gerybės ir apskrudensime iki aukso spalvos. Taukai išsilydė ir dabar aš, kaip ir minėjau, krečiu viską į mūsų puodą ir maišydami po truputėlį viską dabar apskrudensiu. Na štai, eina į pabaigą kepimas ir dabar ką aš darau? Dabar krečiu mūsų jautieną. Štai, įkrečiu jautieną ir supilu baraviko, tik tai stengtis be nuosėdų. Nes ten gali būti ir smėliuko maža ką. Štai. Ir troškinsime dabar kažkur tai apie valandą laiko. Tuo tarpu, kol troškinasi mūsų jautiena, mes paruošim žiedinį kopūstą. Nes mums jį reikės blenčiuruoti. Maždaug tokiais gabalais. Gal viso ir nereikės. O gal ir visą sunaudosiu. Štai. Vanduo užvirė. Dabar dedame druskytės. Sakysim, kokius 3 šaukštelius, nes kopūstėliai mūsų turi prisisotinti druska, kad turėtų savo skonį. Ir dabar po truputėlį dedame pjaustytus žiedinius kopūstus. Virsime juos neilgai, kokias 3-4 minutės. Na štai. Ir dabar palauksime 3-4, maksimum 5 minutės. Ir viskas. Ir tada nuimsim ir išsausinsime. 5 minutės praėjo ir dabar nukošime mūsų žiedinius kopūstėlius. Ir iš karto paleisime šaltą vandenį. Kodėl aš sakiau 5 minutės, nedaugiau 5, nes matot, aš noriu, kad mūsų žiediniai kopūstėliai būtų traškus. Nes jeigu mes ilgiau palaikysim, jie bus minkšti suminkštės ir praras savo tą traškės ir tą patį visą skonį. Nes kada traška, man labai patinka. Tai, kad labai stipriai nepersisnekite. Atšaldom, atvėsinam ir dabar duosim vandenėlį nutekėti. Aš turiu tokias nuostabes emaliuotas, vėlgi špižinės keptuvėlės. Jeigu pastebėjot, aš viską naudoju, stengiuosi bent jau naudotis, kas yra surištas su špižiu. Dabar aš šiek tiek dar pasmulkinom mūsų kopūstėlius ir gražiai dedame į esamą keptuvėlę. Išdėlioju maždaug tolygiai. Na ir ką dabar, kaip troškins mūsų jautieną, ant viršaus dėsime jautienos, tokį sluoksnį, dabar sluoksnis žiedinių kopūstėlių ir dėsime toliau jautienos irgi sluoksnį. O po to dar mocarelos sūrį ir užkepsime orkaitę. Aš manau, čia bus bomba, tikra skonių bomba. Mėsytė išsitroškino ir dabar ką mes darysime? Mes dabar tą mėsytę dėsime į mūsų keptuvėlės. Po truputėlį. Tų riebaliukų mums nereikia, mums reikalinga tik mėsytė. Štai. Dedame ant viršaus, ant mūsų žiedinių kopūstėlių. Labai daug gal nereikia, darykim, kad būtų porcija. Nes vis tiek bus, manau, čia sotų. Na štai, į kiekvieną keptuvėlę dedame jautienos. Orkaitę įkaitiname iki 200 laipsnių ir dabar paskutinis etapas dedame mocarelos sūrį. Galite negailėti, mocarela visada yra skanu. Na štai, apdėsime sūrių ir pašausime į orkaitę ir kepsime vėlgi iki aukso
spalvos. Kol įgaus aukso spalvą, kai sūris išsilydys. Na, pasižiūrim. Wow, kaip čia gražu. Patiekalas baigtas. Aš manau, kad tikrai tobulai. Gavosi tobulai. Bandykite, mano mėlėjai, ragaukite, improvizuokite ir tikrai bus skanu. Skanaus ir jums.